Prieš 6 metus kilus idėjai prasminti lėlininko Stasio Ušinsko darbus Pakruojo rajone Akmenėlių dvare kasmet pažeria vis naujų staigmenų. Po ilgų karantino ribojimų šiemet minimos net 3 sukaktys. Mes švenčiame Lėlių teatro dieną tarptautinę kovo 21. Aišku, Ušinsko gimtadienį ir Arkliuko gimtadienį rugsėjo 5. Tai yra 3 datos, kurios yra kertinės. 2021 kupini iššūkių lietuvių komandai pirmą kartą pavyko prasibrauti į marionečių bendruomenę. Buvo paskelbta, kad tiesiog marionetininkus visus pasaulio ragino parodyti, ta prasme, ką jie veikia, ką jie daro ir ką nuveikia. Sukūriau tą video, kadangi viskas pas mus sukosi aplink Ušinską ir jo tos marionetės iš tikrųjų įkvėpė, kadangi vis tiek tai buvo ypatingas atvejis ir UNESCO įtraukė tos brėžinius 19 metais, bet faktas tas, kad jį mažai tikrai žino ir pasaulį, ta prasme, jis nebuvo ištransliuotas jo vardas pakankamai. Ir padariau tą video ir įsiunčiau. Ir paskui, reiškia, gaunu, aš tiesiog susisiekę su manimi, ten iš tų marionečių bendruomenės. Vienas sako, žinokite, sako, pasižiūrėkite, sako, jūsų video yra, o viešpatie galvoju, nieko savo. Tai galiu pasakyti tik tie, kad mes vieninteliai iš Lietuvos šiemet, žodžiu, patekom į tą pasaulio lėlininkų sveikinimą. Žodžiu, tai tikrai toks buvo labai nudžiugom, va, toks didis įvykis. Bendruomenė tų marionetininkų yra be galo didžiulė visam pasauliu ir be galo stipri, ką aš nustačiau. Ta prasme, jie labai tokie geranoriški, jie tokie vieningi, tokie visi džiaugiasi, ta prasme, palaiko vienas kitą ir labai smagu tą matyti. Ir tiesiog aš manau, kad, tarkim, Ušinskas su savo marionetėmis garbingai užims vieną iš tokių solidžių vietų. Šiemet Stasio Ušinsko puoselėtojams sužibo dar viena sėkmė žvaigždė. Akmenėlių dvaro lankytojams pristatytas tarptautinis projektas. Pasak idėjos autorių, tai puiki galimybė išplukdyti Stasio Ušinsko marionetes į Europos vandenis. Tai projektas yra apie marionetes. Ir tas pavadinimas, žino, taip kaip aš perskaičiu, taip didžiosios marionetės viešose erdvėse kaip edukacijos priemonė. Ir šitame projekte dalyvauja, koordinatoriai yra viso projekto, yra Berlyno lėlės teatras, toliau dalyvauja šitas Serbijos Belgrado lėlės teatras, Lenkų tai nėra lėlės teatras, ten tam tikra organizacija. Ir mes, ir čia taip pavyko man surasti puikius draugus, tai yra Kauno lėlės teatras. Ir mūsų produktas pagrindinis turi būti marionetė pagaminta. Ir ta marionetė pagaminta turi būti didumą, žinot, žmogaus ūgio. Jūs čia esat Ušinsko muziejuje, Ušinskas pradininkas buvo. Ir mes nusprendėm padaryti lėlę marionetę pagal Ušinsko brėžinius. Tai jos bus 2. Ir va tiesiog įdomu bus labai ir labai apsidžiaugia koordinatoriai sužinoja tą idėją, nes šiaip viso šalis darys po vieną marionetę. Va 35 metų kaip atrodė marionetės ir kaip dabar atrodo 2021. Tai čia va tas unikalumas regis, va tas tame ir bus. Šito projektu mes va kažkaip ir tą Ušinską vardą mes pagarsinsim ir ne tik Lietuvoje, bet ir Europai. Marionetes kurs Kauno lėlininkai. Kauno valstybinio lėlių teatro vadovė džiaugiasi, kad į marionečių kūrimo procesą įsitraukė ne tik suaugusiai, bet ir vaikai. Atlikome apklausą, tarkim, kaip jie įsivaizduoja, jeigu mes statytume teatro kieme marionetę, kokie tai turėtų būti, kad atspindėtų mus, jau šiuolaikinius žmonės. Ir tikrai tėveliai prie mūsų teatro pildė anketas, kaip ta marionetė, kokie jinai, ar tai vyras, ar tai moteris, ar tai vaikas. Vaikai tuo tarpu piešė marionetės ir mes iš tos medžiagos atrinksime, suvesim visus siūlėjus, kaip marionetėje ir išrinksim tą vieną modelį, kuris bus gaminamas. Tai vienas modelis liks Kaunui, o kitas atkeliaus čia į Akmenėlius. Ir aišku, mes visuomet galėsime pasidalinti ir pasidžiaugti. Ir tas modelis atvažiuos jau kitą vasarą, tiesa? Taip. Planas yra toks, kad per šiuos metus marionetės tikrai bus pagamintos ir jau kitą metą galėsime pakviesti žmonės pasidžiaugti, pažaisti, pabūti lėlininkais.
Iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad šiemet atvažiavom su puikiu projektu, tarptautiniu projektu ir susitikom švesti ne tik Stasio Ušinsko gimtadienio, bet pirmai lietuviškai profesionaliai lėlių teatro lėliai, Silvestrui Dūdeliai, šiandien sukanka 85. Taip, kad tikrai ypatinga proga susitikti ir pristatyti labai gražią užgimusią idėją, kaip mes Stasį Ušinską galėtume pristatyti Europai, savo lietuvišką genijų. Akmenėlių dvare viešinčiam vitražistui Ignui Meidui teko garbė pabendrauti ir su pačiu Stasiu Ušinsku. Stasys Ušinskas, kaip sakyt, mūsų yra Lietuvos vitražo tėvas. Tiesiogiai pas jį nesimokiau, bet teko bendrauti ir matyti, kadangi mokiausi Kauno Stepo Žuko taikomosios dailės technikume pas Stasio seserį Ušinskaitę Filomeną. Ir vakariniam dėstė Stasys Ušinskas. Tai teko laimė dar su juo pasimatyti, pabendrauti. Pirmas man toks įspūdis. Jis pasiūlė man ateiti į studiją, pažiūrėti, kaip jis dėsto piešimą. Ir man dar tada technikumo būnant studentui, ne aukštosios, ten buvo vakarinis institutas, kuriame jis dėstė. Mane nustebino toks labai įdomus, keistas profesoriaus pasakymas. Tai pirmiausia, visus sustatė studentus piešti ant molbertų. Kai mes tuo metu paaišėm ant tokių, reiškia, lentų ir ožiukų sėdėdami. Ir sako, kas čia per netvarką, sako, visam Paryžiui visi paaišo stovint. Prašom visi atsistoti. Tokia įdomus prisiminimai autentiškai. Krekenavos bažnyčiai yra Stasio Ušinsko vitražai, altoriniai daly. Ir 74-ais, berods, kai Ušinskas mirė, prieš 72-ais metais buvo atvežti vitražai iš kitos bažnyčios po karo, kurie išlikę ir jos norėjo pritaikyti. Kadangi langai netitiko formato, tai buvo didesni, tai tiesiog teko dokurti viršutinį ir apatinę dalį. Nu, Ušinsko be abejo stilistikoj, manieroj. Buvo iššūkis? Nu, savotiškas iššūkis, taip, be abejo. O jūs, dirbdamas, kažko pasimokėt iš jo? Be abejo, visada pasimokai. Vis tiek prisilėti iš artimą tai, kaip piešinio stilistika, kaip paėšė profesorius, kokios glazūras naudoja, reiškia, kokią oksidą piešinį naudoja. Tiesiog man perdavė jo tiesioginiai mokiniai Stoškus ir Murkūnas, pas kuris baigiau. Tai jie daug irgi man pasakodavo Ušinsko piešimą, apie tą visą kubizmo stilistiką jo, kai mokėsi Paryžiai paslėžė. Esu nustebęs, kad privačiom, sakysim, tokiom sąlygom gali žmonės atidaryti tokį muziejų, auko tiesiog namą vieną ir puiku. Akmenėlių dvaro žalumos ir akmens fone lankytojus pasitinka šokančios lėlės. Žinote, aš jaučiuosi tikrai labai atsakingai, nes aš galvoju, jeigu Ušinsko marionetės valdo žmogus, tai mano lėlės valdo vėjas. Jos visiškai nuo to priklausomos ir aš labai džiaugiuosi čia, kad man teko garbė šitam dvarelį, kur pasėta atminties sėkla Ušinskui, kad pakvietė mane su tom lėlėm. Aš labai labai dėkinga ir dvaro šeimininkei, kad ėmėsi iniciatyvos gaivinti tą dvasę, atminti Ušinską, atminti jo palikimą ir priminti tautai, kad Pakruojis yra jo gimtoji žemė. Akmenėlių dvaro tikslas paversti dvarą patrauklia vieta pavyko. Čia būrėsi bendraminčiai, istorijos, kultūros, meno žmonės. Kaip mes Lietuvoje dažnai neturim, lankom visai nelankytinas vietas, tai mes norėjom pranešti žmonėms apie asmenybę, kurios mes negalim nežinoti. Ir mes mokom vietinius žmonės didžiuotis tuo, kad jie gimė tame krašte, stengtis gyventi taip, kad atlieptų galbūt jo gyvenimo darbams ir jo gyvenimo iššūkiams ir matytų prasmę tame tarnauti Dievui. Ir tėviniai. Šiuo metu plečiama Stasio Ušinsko muziejaus ekspozicija surinkta gausi nuotraukų, laiškų, dailininkų ir jo mokinių meno kūrinių kolekcija, asmeniniai daiktai, darbo įrankiai. 2020-aisiais čia iškilo paminklas Arkliukas. Kitų metų vasarą į Akmenėlių dvarą atkeliaus pagal lėlininko brėžinių sukurta dar viena marionetė.